Klimato kaita, žemės drebėjimas, taifūnai, badas. Karai tęsiasi, o žudynės nesiliauja. Jei mane ištiks šios nelaimės, ar galėsiu jų išvengti? Afrika raudonuoja nuo pilietinių karų. Kilus etniniams ar religiniams konfliktams, tautos nukreipia ginklus viena į kitą. Dieve, suteiktiems, kurie dreba iš baimės, galimybė giedoti naują amžinosios ramybės giesmę. Studentus jaunystės žydėjime užgriuvo sunkus betono luitai. Žmonės praradė savo vaikus, gėdį šaukdami jų vardus. Skudurais vilkintys ir badaujantis žmonės maitinasi žemę ir tyliai liūdi. Mus drebina klimato kaitos, žemės drebėjimų, taifūnų, karų ir bado baimė, kurie gali mus ištikti bet kada. Prašome išgirsti mūsų raudas nelaimėse. Visagali Dieve, kuris per pasvą išvedė Izraelitus iš nelaimių. Pasigailėkite mūsų ir parodykite kelią, kaip išsigelbėti nuo nelaimių. Prašome išgelbėti mus. Prieš 3500 metų, kai Egiptą užgriuvo didysis pirmagimių žudymo maras, šeimos šventusios pasvą, pjaudamos vienmečius ėriukus ir krauju dažydamos durų staktas, niekaip nenukentėjo. Bet kraujas paženklins namus, kuriuose jūs esate. Matydamas kraują, apeisiu jūs ir jokia rykštė neištiks jūsų, kai niokosiu Egipto kraštą. Pesafo šventė, Dievo galios ženklas, saugo mus nuo nelaimių. Pesafo šventė Egipte buvo tik šešėlis. Pesafo šventė, kurią Jėzus įsteigė prieš nukryžiavimą, yra tikrovė. Naujosios sandoros pasva, per kurią galime dalyvauti brangiame Jėzaus kraujyje, turi būti švenčiama ir šiame amžiuje. 325 metais po Kristaus vykusiame Nikėjos susirinkime Naujosios sandoros pasva, kurioje pažadėtas brangusis Jėzaus kraujas, buvo visiškai panaikinta. Tačiau, kaip sakė Dievas, savo laiku aš tai padarysiu greitai. Atėjo tinkamas laikas ir pasva, Dievo tiesa, buvo apreikšta. Visame pasaulyje tik Dievo bažnyčia pasaulinė misijų visuomenė švenčia pasvą su duona ir vynu, kaip ir Jėzaus Kristaus paskutinė vakarienė. Gerasis Dieve, leisk mums pamokslauti Naujosios sandoros pasvą, vienintelį būdą dalyvauti brangiame Jėzaus kraujyje, kad visas pasaulis galėtų jos laikytis ir būti išgelbėtas nuo nelaimių.